na, oras šiek tiek taisosi. Jau 20 minučių, kai skraido patelės dabar. Išleistas. Taip, ten dvi varnos. Tie jau paskraidė paukščiai. Taip, šitie nedrįsta išvysti. Mačiau vanagą prieš tai, du tiksliau vištvanagius. Nu, bet nieko, gal aš čia vietoj sukuosi, tvarkau sodą, karpau sirinius klemalius. Darbo sočiai. Dirbti. Kaime. Kas vėjas matosi pagal medžių šakas, kaip ošia. Tai tie, ačiū, kad žiūrite. Iki kitų susitikimų. Gediminas Žilinskas, Lietuva.